kas nors norės. Ar nori kas nors? Na tai ką, pasivažinėsim. Atsiprašau, jūs lipat kitoje stotelėje? Ne. Tai gal apsikeiskim? Keiskimės. Ką panas turit? Prašau, ponas, jūs sakant, čia lipat? O koks jūsų reikalas? Kas koks? Man išlipti reikia. O koks mano reikalas? Pane, aš žaviuosi jūsų Ferrari. Tu jau parašėjai testamentą. Ram, kam tau tiek stubos? Nes matai, šitas naujas testamentas tai nuo Dievo. O senas, ką tu paliksi pas savęs? Aš dar nesiruošiu namo mirti. Tavo troliai bus apiešę. Labas rytas visiems, pradedantiems savo kelionę nuo pradinio atskaitos taško, nes tai taip pat pavojinga, kaip ir arti žemė. Kita stotelė pažinimo. Mielas ponaiti, niekuomet nelakstyk paskui troleibusus ir moteris. Vienas nuvažiuos, kitas atvažiuos. Visą stotelį gerųjų ketinimų.
ketinimų. Geri ketinimai kartais atveda į blogus rezultatus. Ja. Ponas, nežinau tam to svardo, bet jeigu jau stalas yra, ištieskit. Stuvės. Rosenbergeris aš. Arūnas. Rosenbergeris, gali tiesiog Rosenbergeriu. Tai stalą, matot, aš vežuosiu namo. Nieko, nieko, nedings. Nedings, sako. Rosenbergeris. Rylovskis. Kaip, kaip? Rosenbergeris būsiu. A, malonu, malonu, aš Romas, mano vardas, Romas. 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 Malonu. Malonu. Man malonu. Ką čia tokio vežotės, Romai? Taip skaniai kvepia? Sriuba mano, pietus. Čia vat visko vidu yra, tai kaip ir, ir pirmas ir antras gaunasi. Ne, kaip čia, atrodot? Gal jums užvalgyt reiktų? Ir žinot, panas, aš labai jaučiuos nelabai kažkaip. Gal pasaugos mano sriubą, aš truputį norėsiu. Aš mielai pasaugosiu. Už kampo čia, už troleibuso, nes ačiū labai dėkingai. Labai. Prašau, visada prašau. Panas, Romai. Tik ten nelies, nieko kol. Ne, ne. Gerai, ačiū labai. Dieve. Rosenbergeris būsiu. Polis. Dovanokit? Polis. Malonu. Malonu. Nusprendžiau prisiminti vaikystę. Aha. Bjauru. Bjauru. Ką pasakėt? Oras bjaurus. A, šlikštus. Bjaurus. Taip. Bjaurus. Kur vairuotojas? Vairuotojas išėjo, jis, žinot, serga, tai... Kas nors rimto? Vėžys. Bjauru. Oras visai bjaurus. Reikėtų važiuoti į kalnus. Aš žinokit, vakarais bėgioju. Kur? Aš nedaug kokius 4-5 kilometriukus vakare, taip sakant, tvarkingai bėgioju. Ir kaip matot? Kur jūs nubėgsit? Į naują epochą. Į kapus. Gal prie stalo? Gal prie stalo. Gal prie stalo, mielas. Poli. Duokit lietpultis. Jūsų lietpultį. Kita stotelė atjautos. Sėskit. Su čierka. Daliuk. Ką švesim? Turbūt vestuvės šoksim. Aronai, seni, nu. Einam, sėskit. Ir ką jau, pradedam. Pradėsim. Taigi, išbadėm visą ežerą. O jis sėdėjo ant kranto už krūmų ir žiūrėjo. Ta žmogo apėmė džiaugsmas, kad ieškumas jo lavonas. O su kartim badėt? Toks vadinasi piknikas dvokiančioj kūdroj, ieško dvokiančio lavono, kai to aš jūs, nėra. Aš jūsų klausiu, su kartim? Su šakim mes badėm. Taigi, per 3 mėnesių laikotarpį radau 2, ne pusantros, o 2 laisvas dienas ir prikalbina važiuot prie ežero, prie ežerėlio, taip sakant, kur kramsnodamas keptą mėsą visą dieną praleidžiu valtyje su kartim. Sutemus, ta žmogus pasirodo, atvyksta policija. Fiasko, tikras fiasko, ponė, banko valdytojų. Fiasko.
Aš kartą esu traukę žmogų, nusiskandinusi šulinyje. O aš esu netgi nužudę žmogų. Nesąmonė, Polė, Polė, nesąmonė. Adelina, esu sunaikinęs daug žmonių, žinoma, ne fiziškai. Ir kągi man dabar daryt? O jūs parašykite knygą, apnuoginta kreditoriaus širdis, a? Kas čia toks gražus? Aš? Va jūs užsiimat? Na, nekreipkite į dėmesį, dabar visi tokie jau tie žmonės jau. Aš keliaujantis pamokslininkas, jeigu ką. Na, dailininkas, jis dailininkas. Dailininkas. Kokioje galerijoje galėjau matyti jūsų darbus, gerbiamas dailininkas. Kaip, tai ką, jūs vaikštate į galeriją? Taip, vaikštau. Paguodas, tutelė. Vaikštau. Beje, kuo jūs vardu? Mano vardas Adolina. Tai o ką, jūs perkat paveikslus, ne? O jūs ką, stebina? Nežinau, aš nežinau. Turiu bet tai daug paveikslų, daugumą senųjų meistrų. Jūs matėt, kai buvot pas mane? Ką, pamiršot? Oho. Oho. Oho, jau, kelnes pridarė, ne, jau, oho, ką, vidurį susuko, ne? Taip. Oho. Mieliau perku patikimos vertės kūrinius. Patikimos. Ai, žinot, jūs jau jį palikit ramybėje, nes jis jaunas, žinot, jau... Jaunas? Žinoma, dar jaunas. Šitam atrodo jau per 30. O kartais man atrodo, kad viskas prasideda nuo 40. Taip, tikėtina. Pažinojau vieną 94 metų senį, kuris loterijoje laimėjo milijoną. Milijoną? Artimųjų neturėjo, gyveno prieglaudai. Tai, o kur dabar gyvena? Taip, kur dabar? Prieglaudai. Meloja, Adelina, prašyčiau vyno, visus prašyčiau paskanauti vyno. O, neklausykite, kodėl ta jūsų tokia mergaitė, tyli, dabar tyli, tai pramiai sėdi, kada vestuvėsgi jūsų? Neblogas, bet man nepažįstamas, iš kur jį ištraukit. Na, jeigu palankiai eisis, tai dabar. Aš žinau, ką ir padovanosiu jums, bet dabar nesakysiu. Nu tai ką, tada vyno? Vyno? Tik Rozenbergeris žino, paklausk Rozenbergerio. Ką jis ten priekį daro? Ką, tikriausiai pavaduos Romą, kaip tas atneš pietus, kaip pateiks karštus. Ei, čia Rozenbergeris. Romas. Girdėjau. Rozenbergeri, atei čia, aš geriu tavo vyną. Ir aš geriu. Ir šis nuo širdų žmogus geria tavo vyną. Gal galėtum biškį palaikyti? Atsargai čia su. Gerai, biškį, gerai, ačiū. Jūs kas nors seka? Nemanau. Kur jūs palikote savo mašiną? Ten, kur mes važiuojam, pačiam gale. Nereikės jokių mašinų. Susiramink, brangutė, mes irgi greit pirksim naują mašiną. Adelina, man nuobodu. Tu gal išgerkime vyno? Kodėl jūs neišdirbate? Dievų kraujas. Gyvas jo esu. Šitam baltam nekrašte
kur žemės po kojomis nėra, tik ledas begalinis. Ir po daugelio kilometrų dugne, galbūt keturios kraupios srovės, kur net uolos plikos neišnyra išpustytos pugoje, tik traška ledinai kaip šašai sustingusios žaizdos, kur juodas vanduo pabaigos pakraščiais, bedugnis spiritas tamsybės baltumos, kur dangus nespindi žemės, o žemė dangaus. Kur vėsulas karaliauja bereikšmės, neniokodamas nieko, nes viskas vienos prigimties. Nesustok, varyk, varyk, šis atrenikė, varyk! Kur net šiaurės baltos meškos, jodom niekim netklysta, kur gyvybės jokios nėra išskyrus super mikroorganizmus ir super dumblių spiritė jodam giliai. Ir kur galų gale nebėra ir to vandens tik tyluma, 6 kilometrai. Ledo po manim ir tamsi erdvė virš galvos. Čia, baltos dykumos centre, stūkso juodvala. Įkyla į dangaus bedugnę ir jokios katedros nepriliks jai. Čia vienas, skelbiu Dievo žodį žvaigždėms. Kaip vadinasi tavo opusas? Paliktų jį ramybė, jis prasitarė greitai išleisęs knygą. Arktikos vyskupas. Tai pavadinkit savo knygą Marijanos įdubų popiežius, tada ir galėsite ten skleisti savo dievo žodį žuvims šachtininkams. Gardu.
Žmogų galima sunaikinti dviem būdais, taip sakant. Fiziškai ir dvasiškai. Kartą atsimenu, vienas patyręs galutinį žlugimą atėjo pas mane. Stovėjo jis pas mane ir timčiojo kelnėm tos kelnės. Jau ir taip jau jos per trumpas buvo. Arba taip atrodė. Ir tame timčiojime jau matėsi jo muilina virvė. Muilina virvė, aš jums sakau. Tada supratau, kad jis timčiojo ir spekuliuodamas biržoj ir atlikdamas kitas finansinės operacijas. Oi, ta žmogus iš anksto jau buvo pasmerktas, tik pats to nematė. Kas gyvelieka suėsti akis ir viskas, viskas. Rosenbergeri, kai valgai, nusimk kepulę, gerai? Ir iš vis ateik čia prie stalo, mes geriam tavo vyną. Aš geriu tavo vyną. Šis to širdų žmogus irgi geria tavo vyną. Aš gal po to, vyrai. Egiptietiškas turškinys. Rosenbergeri, ateik čia. Išgerk vyno. Ir iš vis, aš nesupratu, kodėl mes... Kodėl mes nekalbam apie grožį? Ir šita kultūros nebūtis tai viena pagrindinių žmogaus gyvulėjimo priežasčių. Dėl ko? Aš, pavyzdžiui, kada nors, kai būna kūrybinės įkvėpimas ar kūrybiniai kančioj aš būnu, aš suprantu, kad aš galiu sukurti, bet kas iš to? Lieka tik tai kažkokia bereikšmė tuštuma. Aišku, jeigu būsi abejingas kūrybos procesui, tada gali pamastyti taip, kad tu gali atrasti tuštumos turinį. Bet lieka tik aimana? O kodėl gi nepaimanavus? Gerai, kur, pirk, parduok! Šitas mechanizmas veikia tobulai ir didingai, bet šlovės viršūnėje. O pažiūrėk, šitos paprastos savokos, protas, talentas, taip, jos mus jaudina. Jos mus jaudina. Bet mes šito nepripažįstame, taip? O genialumas? Šitas fenomenas išvis išnyko prieš keliasdešimt metų. Aha. Tai ką, šitą mąstymo sustabdymo procesą. Ajo. Ne, nu žiūrėkit, vis dėlto vargšas Romas, vis dėlto jis pagamina ir patie, jis puikiai gamina, jis nuostabiai gamina, pasižiūrėkit, tik negali pats ateiti ir taip pateikti mums prie stalo, neturi jėgų. Aš nežinau, kaip mes jam atsidėjom pasipiškai. Jis pagalvokite, kaip jis užsispyręs, pats kartinai norėtų neškėl, nors tiek, nežgirai. Ne. Kas ne? Ne. Kas ne? Neįtikėtina. Ne, tikrai. Rosenbergeri. Jis bijo, aš matau baimę. Bailys, nu neškite nors. Gal jis bijo ligonį? Ne, čia per daug paprasta. O tai kas tada? Tada nesuprantu. O tai kaip terrorizuojami žmonės? Kas Adelina, ja, o tu norėjai kada nors užmušti žmogų, ar ne? Aš norėjau užmušti vieną mano bendramokslę licėjų, ją vadino Greta Garbo, matai. Ai, Adelina, gerai, Adelina, nelabai įdomu. Jūs, ponas banko valdytojo, kaip jūs naikinate žmonės? Aš? A? Jie patys save sunaikina, visiems, kam sekasi, padedu. O kam nesiseka? Žinot, jeigu gelbėčiau, kitus žlugčiau pats. O vieš? Žinoma, gelbėjau, bet saikingai. Vieš, patie, kokie jūs nuobodus. O ką jūs jaučiate naikinant? Nieko. Tikrai nieko? Absoliučiai. Tai lašelio malonumo, nieko, tikrai? Nieko. Aronai, tu nuobodus, tu nikus. Koks čia malonumas, jeigu net žinot, negali jų prisimyti? Žinot, aš noriu likti vienui vienas, gerai? Tik aš taip galiu įteisinti save savie ir pateisinti sau savi. Šitaip atstatoma pusiausvyra, ponas banko valdytojau. Su savim pasakiau. Arnai, tu nikus, o. Aš tos okuniukus vertu ne aliejuje, o svieste. Oi. Nukrito. Oi, tai labai apolus svaguniukas pasitaikė, brangu. Velius, čia kaip vietos debesis ten kepa. O, jūs rūkot pipkę? Kaip matot? Nekenčiu jokios muzikos, nekenčiu ritmo. Kaip gerai, kad jos čia nėra. Bet šokite, aš mėgstu. Brangutė. Labai? Brangutė. Aš šoku labai kvailai, kaip poška. Kaip poška. Aš šoku ant stalo nuoga. Nuoga. O po to einu pasivaikščioti po stalu ir bendrauju su dulkėmis. Leiskit išgerti šitam mažiukui. Kas mane patė? Na jūs patylėkit. O tu sėdė gerai ramiai. Tavo žandikaulis atstumiančiai virpa.
Jo. Pirmiausia, įkiša galvą į kilpą, paskui pasigailėjimą prašo. O, išvežkite mane iš čia. Aš? Mielai, mielai. Aš jau galim keltis į tos ir... Visi linksu, nes aš turiu sėdėti čia sukaustyti grandinėmis. Tu sukaustai mane grandinėmis, akiniuotas visuodė. Bėkite man vyną. Ar jie ten... Galvojau, krūmus sudino, paskui galvojau... Ne, galvojau, ką paduodas kasa. Dabar, matau, klausyk, jie tą kelią platina. Ne, jie ten sandarina langus. Ne, ne, tu pažiūrėk, jie kelią platina. Pažiūrėk, akmenukus baltus, matai, abi pastako į šventyklą, į koplyčią. Dėlioja, kaip šviečia naktį. Klausyk, ar ten tik ne kunigas tūno? Ne, ne, gyvųjų ten ne. Štiš, gerai, metas man kilt, visiems viso. Palaukit, aš norėjau su jumis pasikalbėti. Teks atidėti kitam kartui, Adelina. Naktį obelų šakose ten šoka gėlai. Rosenbergeri, gal gėdos turėtum bent lašelį? A? Atleiskit, ar tiesa, kad prie kapinių būtai labai brangus? Alėjos gražios. Einu pasivaikščiu. Oi ne, man atrodo, kad jau metas mums atsisveikinti. Gerai, tada aš eisiu šokdama, viena šokdama alėjomis. Petra nutilo, Petra nutilo. Gal po taurelio kelionį, ponas banko valdytojų? O, va, čia tai, va, gera mintis. Gerai. Kaip pragėdrėjo, ar ne? O buvo, kas buvo? Taip, švelnus vakaras. Bus skaisti naktis. Gal jūs taip pat pamėtėt, aš su mašina? Ačiū, aš prisiekęs įgas. Jau, gerai. Važiuojam. This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend, the end of our elaborate plans, the end of everything that stands. Susmulkintos morkos. Tai čia ir jos krandis. Ne koks vėjo peilis. Iš kur ištraukė šitą juodą valą, mielas draugė? Ar tik ne iš Merkurijaus senų žemėlapių? Jis regis nurodė juodą valą. Stūkstančiai ir dar skiliai. Strangers have it all just
Я люблю из пластилина что-то вроде анонина. Может быть, поможет быть, может быть, поможем быть. Bye.